jūsų komentaras apie rungtynes? Gėdingos rungtynės, atsiprašau žiūrovų, nelabai gausiai susirinka dabar. Nenoriu daryti jokių išvadų, nieko pasakyti apie žaidimą konkrečiai, todėl kad, sakysim, nuo pirmo kėlinuko, po pirmo kėlinuko žaidimas pakrypo man nežinoma kryptim. Aš nesupratau, kaip galima taip žaisti, kur reikia kiekvieną žingsnį aiškinti, kodėl neužstojat, kodėl nepasikeičia dar kažką. Pasikalbėsim rytoj su žaidėjais, pažiūrėsim video, bus aiškiau. Apibendrinant, galiu sakyti, kad tokio žaidimo sunku įsivaizduoti, kad taip galėjom žaisti. Aišku, reikia pagirti varžovus, jie patys čia pažįstami, ir Jasaitis, ir Jomantas, ir tas pats Danisevičius. Jie, treneri, nepykit, mums šiandien sekėsi, pataikėm, tai čia nustebino tais tritaškais, nors žinojom, kad gali jie mesti, Danisevičius nelabai, galbūt, bet jų diena buvo gerai, viskas jiems sekėsi. Po rungtynės su Žalgiriu minėjot klaidas gynyboj, ar ir šiandien, kaip mano, tai buvo didžiausia problema? Be abejo, leidžiam šimtai mesti, aš suprantu, kad varžovom gera diena, bet reikia kitokių vaistų. Pabandėm ir taip, atsisukai mane rankom skėščioje, tai aš nustebau, tai čia, sakau, yra. Žinome tokie terminai, kad keičiamės arba užatakuojam dviesi, ką turim daryti, reikia išlipti iš smalos aikšteliai, o ne būti prilipus. Pagaliau sutikėt šansą Setui Lydijai, kokį įspūdį paliko jo žaidimas? Nieko čia jie nespėjo parodyti, nei Lydijai, nei Jonas. Aš nemanau, kad tokioje situacijoje išėjus, kada visų nuotaika tokia prislėgta, ten man labiausiai pritrūko kovotojų ir žmonių, kurie truputį norėtų užkrės kitus protingų žaidimų. Nereikia bėgti kiekvieną kartą, mes bet kokį metimą, neparuoštą, jeigu nesuprantam, yra paprastesnis krepšinis. Tai gerai, energijos rodė, va, Elvaras, jis toks energingas bėgo, bet kartais per skubotas, reikia kitų žaidėjus įjungti. Vienas neplošė penkių žmonių, bet jis energiją tryško, kiti kažkokie buvo, nežinau. Kokias mintis prieš artėjančias rungtynes? Nieko, reikia mokytis. Reikia mokytis, aš pasakiau ir dabar, čia niekas, bet koks varžovas, neleis jums pergalių pasiimti, jas reikės iškovoti, o norint gerai žaisti, reikia pirmiausia turėti galvą, reikia su galva žaisti. Va parodė, sakiau, pažiūrėkit, kokius Jomantas kamuolis atsiminėjo, kurį ruošitės dėti krepšį, bet jis apačioj grab, nebėra kamuolio. Mokykitės, paskaitės gaunat iš varžovų, paskaitės gaunat iš trenerių, reikia įsidėti kažką į galvą, norint žaisti gerą krepšinį. So, coach, first of all, congratulations with the victory. What was the plan before the game? Thank you. So, what to say? Same congrats to my player first, and how they execute today, in offensive, on defensive end, on the defensive end. They follow totally game plan. I'm satisfied how we share the ball in offense. Because of this, it's coming these open shots, and today we make it for sure. Defensively, we will following plan, just in the last quarter, just focus went down, but I want to make one comparison from last game and this game. That was the main point. Last game, we play with different attitude. This game, we show up totally different, aggressive. We don't receive easy basket, and that was, on the end, crucial for this win, I think. 55% from the three-point line. How can you comment that? Yeah, I expected this because I believe to my players, because just I said to them, keep shooting, we are a good shooting team. Awesome, Matas Jucikas performance today. What do you think about him? Now just I saw the points because I didn't know it, just let me know. Ah, okay. For sure, he is a good player because of this we were interested in him. We bring him into the team, he will improve more because past year he don't have chance to show himself, but I think he can improve still. Many passes today. Is that what you want from your players? Yes, like every coach, to share the ball as much as possible.